Pagal išsilavinimą fizikas, tačiau visuomenėje žinomas kaip vienas žymiausių vyno žinovų, Dominykas Velička pristatė pirmąją savo knygą Vyno istorijos, kurioje ne tik virtuoziškai pateikia plačią šio gėrimo panoramą, nuo žinių apie vyno žemę iki vyno patekimo į stalą patarimų, bet ir intriguoja. Ar žinote, kam vynui kiaušinis? Arba kodėl įstatiniai jūreiviai prisemdavo degtukų? Kodėl jau daug metų, skaitančiam paskaitas gėrimų kultūros tema, Dominykui Veličkai kilo įkvėpimas visas šias žinias užrašyti? Kada atsirado galimybė daugiau turėti vyno literatūros, tai aš pastebėjau, kad lašas jūra ir tai yra, turi būti ne koks nors aprašymas, ne kokia miška. Atsirado studija apie vyną, todėl kad tai studijos yra tokios rimtos ir taip gerai padarytos. Ir pagaliau su tokia finansinė literatūra parama studijos, kurios sugulė į vyno enciklopediją, į vyno. Tai reikėjo kažkokį daryti taip, kaip išmanai. Tai, bet, tai geriausia tos istorijos yra tam tikri tokie gabaliukai, suprasti vyną savai. Taip, kaip aš suprantu, jeigu kam tas neerzina tas supratimas, tai reikia tada skaityti. Kam autoriaus manimu skirta ši knyga? Iš tikrųjų, tai klausimėlis gana sunkus, nes vyno profesionalai arba žmonės, kurie turi, na, sakykime, somelyje užduotis ir kurie nori daryti iš vyno verslą, biznį, pagaliau net ir tam tikrą pragyvenimo šaltinį. Šita knyga yra tik tai toks anekdotinis variantas pokalbiam palaikyti, reiškia. Čia to nereikėtų ieškoti, bet yra kitas dalykas. Žmogui turi būti malonu. Jeigu žmogui studijos nėra malonios, reiškia, jisai iš prievartos, jisai kažką tai pasiekia, bet jam jisai yra per kraują. Šitą knygą skaitant yra malonu, turi būti malonu. Malonu, todėl, kad yra viskas pasiekiama. Čia nėra aprašytos tos mandrystės, kurius būtų už mano galimybių ribų. Tai yra visą laiką. Antras dalykas, knyga galbūt atkreipdėmėsi, kad pats vynas yra malonu. Ir žinot apie jį irgi malonumas. Tai čia tiesiog yra vynas man, vynas tau, knyga man, knyga tau. Vyno istorijų pristatymas knyginė vaga sulaukė išties nemažo susidomėjimo. Kokie įspūdžiai iš vakaro, kuriame istorijas pasakojo vynas? Aš iš tiesų visiškai atsitiktinai čia užėjau ir staiga man tai pasigirdo vynas, bet galvoju, kad tik pasigirdo. Aš kaip knyginė nesitikėjau išgirsti šito pavadinimo vardo. Iš tai, kai aš girdau, kad iš tiesų apie vynus, tai aš supratau, kad aš pačiu laiku reikiamai vietoj. Ir dar tikrai su specialistu ir labai, buvo labai įdomu šiaip.